Aplankėme vaikus Kauno klinikose ir suteikėme nemažai džiaugsmo ir šypsenų vaikams, padukom ir gerai praleidom laiką. Suteikė daug emocijų, pozityvių emocijų ne tik man, bet visiems atėjusiems. Ir iš tikrųjų džiaugiuosi, nes pervertini visas gyvenimo vertybės. Ir tikrai labai malonu būti čia. Noriu padėkoti dangaus pupoms už saldainius, saldumynus, bei Baltic United futbolo klubų iš Airijos už kamuolius, futbolo kamuolius, taipogi balionų karaliam už spalvingus balionus. Ačiū jums visiems už šitą paramą, kuri suteikia tikrai daug džiaugsmo vaikams. Dėkui. Mano kamuolys. Mano. Mano.